Tai visa šita idėja gimė ne būtent mum, Matuziškiam, bet buvo jaunimo vizijos projektas, tai būtent Aistė, Asta ir Kamila važinėjo po seniūnijas ir su jaunimu kalbėjo, ko reikia ir visi vieningai, kad ir tarp skirtingų seniūnijų, bet nugalėjo tas balsas, kad reikia savo erdvės. Ir labai yra faina, kai kultūros centre yra ta jauna dvasia, bet kai tu turi dar savo erdvę, kur gali kurti, yra dar svarbiau. Tiesiog sėdėdavom kultūros centre ir vis galvodavom, kad reikia erdvės kažkokios, reikia erdvės ir tuomet kiti miesteliai pradėjo įsikūrinėti ir galvom, kad reikia ir mums. Turėsim tokią bendrystės vietą, tą susirinkimo vietą, kur mes žinosim, kad čia mūsų erdvė, kad mes visada čia galim būti. Man daug reiškia kaip jaunam žmogui, kuris dirba čia, nes tai padeda mano ir skillams. Pavyzdžiui, kaip dabar šiandien, tai dėžes, pavyzdžiui, pjausti, tai vis tiek reikia, mokėti su įrankiais, kaip pavyzdys ledai ir panašiai. Išmokstu dalykus, kurių galbūt neišmokau anksčiau ir parodyti save kūrybiškai. Būti kartu su kitais, su jais praleisti smagų laiką, padaryti kažką gero, įdėti savęs šiek tiek, puoselėti visą šitą dalyką. Juodas darbas. Ir šiaip, praleidimus laiko Matuzėse kažką veikiant, o ne tiesiog namie sėdint ar... Čia buvo bendruomenės kabinetas, tai mes visi kartu irgi susirinkom, aptarėm, pasakykim, suaugusieji. Turėjom įrodyti, kad jaunimas pas mus yra kuriantis ir bendruomeniai patikėjo ir sako, gerai, imkit kabinetą ir kurkit, darykit. Atspausdom nuotraukas, kurias matote, sukabinom, taip pat viską darom savo rankom, tad susikalėm spinteles, jas nusidažėm, pastatėm, pakabinom televizorių. Iš pradžių mes ėjom visi prie Matuzų tvenkinio, tenais dažėm sieną, po to sunešiojom visus daiktus į mūsų šitą patalpą, aš asmeniškai karpiau nuotraukas, jas kabinau, dažiau kartu su Darija spintelę, irgi nešiau daiktus, tai tam padėjau ir bendrai tai viską padarėm. Bet tiesiog, kad labai linksmas kartu su visais kažką daryti, juoktis, įdomiau gal, negu tiesiog kiemą nieko neveikti. Tiesiog įdomiau, smagiau daryti su visais kūrybiškai kažką, nes įdėti kažkiek savo. Tai labiausiai prisidėjau prie socialinių tinklų medijų, nuotraukos, video, taip pat nuotraukų siena irgi buvo didelis indėlis ir kažkaip prie kiekvieno darbo buvo prisiliesta. Realiai linksma buvo tiesiog čia eiti, viską atkraustyti, tai laužyti lentas, tai dažyti sieną ir šiaip, iš tuščio kambariuko į bent jau tokį matyti, tai wow. Tai dažiau sieną, kabinau nuotraukas, deginau logotipą, kuris labai turės būti gražus. Dažėm spintelę kartu su Karinu, kuri gavosi labai graži. Iš tikrųjų atėjusi iš karto jaučiasi toks jaukumas ir šiluma tiek iš pačios erdvės ir ypač iš žmonių, kurie ją čia kuria. Jauki namų atmosfera. Gal jaunimas ir sukūrė visą šitą aurą kartu būdami čionai ir dirbdami. Vis tiek daug šilumos ir meilės jaučiasi, kad labai smagu. Ir man kas yra smagiausia, kad mes jungiam tiltus tarp skirtingų miestelių ir kaimelių. Tai dabar būtent jaunimo erdvę įsirenginėjant susijungė Matuzės ir Varėna, nes dar ir atvažiuojant Varėnos jaunimo pasiimdavo, kad jie padėtų kartu daryti. Tai taip irgi graži draugystė. Kaip smagu, kad yra taip paprastai pasikvietė, kad gal irgi nori prisidėti, padėsi mums, kad praleisti laiką. Nes ypatingai Matuzų jaunimas, aš jo visada didžiuojuosi, nes jis yra kuriantis ir aktyvus. Tikrai rengsis, nes dabar matau, kad mes bekuriant čionai, tiek erdvę, tiek prie sienos, tiek būnant, gimsta nauji projektai ir sako, gal parašykim dar tokį projektą, gal padarykim dar tą. Ten pakalbam, o gal pastatykim spektaklį, tai aš jais tikrai tikiu. Grįžčiau po mokyklos, čia ateisiu namų darbus daryti, su visais kalbėsim, bendrausim, filmus žiūrėsim. Stengsiuosi ateiti čia kuo dažniau, nes manau, kad reikės atsidžiaugti tuo, ką mes sugebėjome padaryti. Ir manau, kad šita erdvė tikrai nebus tuščia. Tai aišku,
Visą laiką, pavyzdžiui, jeigu bendrai siejam kažkur naujos idėjos gimsta ir planai. Tai aišku, šiaip iš tikrųjų smagu, čia jau įdėjau savo darbą, kodėl dar darbo paskui neįdėti. Ir šiaip aišku, kad čia būsiu, jeigu įdėjau savo darbą, praleidau savo laiką, kodėlgi nebūtų. Mūsų kompanija yra darbšti, visko nori, jiems viskas patinka, su viskuo sutinka ir jie tikrai pasiryžę viskam. Tai jau man iš šono žiūrint visą šitą procesą, tai faina. Vien dėl to, nes leidau jaunimui kurti savo viziją kaip nori. Tai pas mus buvo demokratija. Pirkam kilimą, atsiuntėm 3 variantus, nusprendė, kurio nori, viskas gerai, jūs jau nori. Norim baldų, darom jūs patys. Norim dar kažką, pasidarykim patys.